šiose rungtynėse mes šiandien turėsime Jonavos CBet ir taip pat Kėdainių Nevėžio OptiBet. Taigi tokios komandos susitinka tarpusavyje. Pirmas mačas, atidarimo mačas, 31 sezonas, yra nemažai legionierių. Lukas Kreišmontas starto penketuke, čia klauzautas atakuojamas, geras prasiveržimas ir Ignas Vaitkus sužaidžia iki galo. Gendopo Šeškui, Šeškus prie tritaškio linijos. Atsidengia čia komandos draugas, jo prasiveržimas į dešinę ir taškai krepšyje. Atlikti tardymai baudos aikštelė ir greita ataka, čia iki galo ir geras darbas gynyboje, bet vis dėlto taškai panašu bus įskaityti. Čia užspaustas Maiklas Liujusas, metimas iš tolimo nuotolio ir jis tikslą pasiekia, pataiko Edvino Šeškus. Jo, klausė patarimo apie Jonavą, kalbant apie Giuzą, tai yra žaidėjas, kuris atletiškas, fiziškas, čia tolimas metimas, pasiekia tikslą, pataiko iš tolimo. Ir gerai, numetamas kamuolys prie tritaškio linijos, čia žinoma Nojus Mineikis, kuris 5 sekundės atakai. Ir įmetamas neblogai, kamuolys ir kažkai krepšyje pavyksta pasižymėti. Ispanijoje čia sudėtingas metimas netaiklus. Grinas Watsonas, Bonus Telekom Baskets rungtyniaus, Martinas Laksa, o čia dėjimas iš viršaus greita ataka. Šeškus. Gerai, vertina situaciją, perdavimas laisvam komandos draugui ir 3 taškai greita ataka. Giuzas, 3. Varžovai prie Giuzo ir vis tiek jis pelno taškus. Jis kol kas apie savo krepšininkus prieš šias rungtynės sakė, kad rungtynės parodys, kokie tai yra žaidėjai, kai jau tenkas veržiasi į kairę, lieka vienas prieš vieną izoliacijoje prieš Vaitkų, gera verpstė ir taškai krepšyje. Maiklas Liujusas, demonstruojausias ekipo žaidėjas Maknylas. Tauras Jogėla, kaip gražiai pergudrauja. Jis Igno Vaitkų yra. Ir Marelija dabar gauna perdimo per viršų, įmetamas kamuolys. Medierosa. Į kairę pusę vėl prasiveržimas ir taškai krepšyje didina vėl atotrūkį iki 9 taškų. Nuo lentos pataiko Galloway, yes. Medierosa į kairę. Ir į kontaktą, sudėtingas metimas. Sakė skirta laiko pabaigos. Čia Jogėlo sudėtingas metimas ir taurus varą pikantopas. Ir geras perdavimas ir keliačius ir toliau siaučia. 16 taškų ir surinko 19 naudingumo balų. Geras įkirtimas, puikiai mato aikštą taurus Jogėlo, kapitonas. Čia taurus Jogėlo bandys vienas prieš vieną ir išprovokuoja pražangą 2+1. 5 sekundės liko atakai ir pataiko dar kartą. Neįtikėtina, ką išdarinėjo, bet dar atkovojo kamuolį. Jonavos CBet ir galiausiai kuo viskas ir baigėsi. 94-77 šiose pirmose 31 sezono BCU Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse.